Čia Lietuva, čia lietus lyja, laukas, rugiai išplaukia, plaukia drugiai, o Lietuva geriausias mano draugas. Bet vargu ar paskutinę eilutę galima pritaikyti šiame krašte, Šalčininkų rajone. Ne todėl, kad jis mažiau lietuviškas, todėl, kad draugystė čia yra ganėtinai komplikuota. Pietryčių Lietuvoje gyvenanti Lenkų tautinė mažuma atsidūrė konfliktų sankirtoje. Lietuvos Lenkų rinkimų akcijos partija jau 20 metų valdo šiame regione, o partijos lyderis teigia, kad Lenkai Lietuvoje diskriminuojami. Prezidentė teigia, kad visi šalyje yra lygus ir mylinti visus vienodai. Lietuviai Lenkus mato nepatenkintą mažumą turinčią nepagristų reikalavimų. Laikas prasklaidyti rūką virš pietryčių Lietuvos ir pažiūrėti, kur veda visi keliai. Tai pietryčių Lietuva. Jos centras į apendiksą panašus Šalčininkų rajonas ir sostinę apraizgęs Vilniaus rajonas. Du mitologizuoti kraštai verti Linčo Twin Peakso vardo, bent jau visuotinėje sąmonėje. Sutelkime dėmesį į Šalčininkus. Čia gyvenimas teka lyg ir įprasta vaga. Ką galima veikti kaime? Vasarą važiuojame į mišką uogauti, grybauti, kad nors kiek užsidirbtume, nes pensijos maža. Reikia ir vaikams padėti. Viskas taip pat. Dabar atrodo, kad su kiekvienais metais viskas blogyn. Visko mažiau, mažiau pinigų mums. Norėtųsi, kad būtų daugiau. O kas čia dar naujo? Nieko, kas tose dėveniškėse gali būti. Kultūrinė atžvilgiu rajonas gerai laikosi, jie ten turi tų saviveiklų daug. Man viskas labai gerai, aš džiaugiuosi, kad tikrai. Du panašaus amžiaus rajono senbuviai Lietuvos Lenkai gyvena nutolę vienas nuo kito per 60 km ir jie visiškai skirtingi. Galina nepatenkinta vietos valdžia ir regiono stagnacija. Sako, gyvenimo kokybė ritasi į dugną. Nedarbas čia žinoma didelis, nėra kur dirbti, jauniems ypač, dėl to ir sūnus išvažiavo. Mykolas atvirkščiai, jam gyvenimas gerėja. Sako, kad meras yra puikus ūkininkas, tačiau prie Brazausko buvo geriausiai, o dabar trūksta disciplinos. Gerai, tvarkosi iš tą, žino problemus, tik tai aš nežinau, kartais spręsti viską. Taip nėra lengva, kad čia pinigų reikia. Savo darbus teigiamai vertina ir pats meras, atsisakęs kalbėti dėl neva fiktyvių problemų eskalavimo. Su kamera nesutiko bendrauti ir Vilniaus rajono merė Marija Rekst. Jei klausimai apie problemas ir jų sprendimo būdus pasirodė provokuojantys. Na, atsisako, priklauso kam. Aš manau, jeigu jūs kalbino, tai jis atsisakė dėl to, kad jūs nesat, jo akise patikima žiniasklaidos priemonė, su jumis neįmanoma suderinti klausimų, jūs galite užduoti netikėtą klausimą, kurį jis negalės atsakyti, todėl jis tiesiog nepasitiki savimi. Meras savo darbą sutiko atskleisti raštu, kalba apie pasikeitusią infrastruktūrą rajono kraštovaizdį. Susikūrė verslai, vystosi žemės ūkis. Didelis kokybės šuolis švietimo ir kultūros srityse. Savivaldybės lygmeniu nuolat siekiama sukurti verslui palankę atmosferą. Svarbiausia, kad keičiasi žmonių mentalitetas, auga nauja Šalčininkų rajono karta, išsilavinusi, savarankiška, siekianti realizuoti save, darbšti, mokanti 4-5 kalbas. Tai didelis turtas. Ir kainos. Vienos didžiausių šildymą buvo pas mus. Yra problemų ir su logistika, žmonėms sudėtingiau iš kaimų atvažiuoti iki miesto. Pas mus iš tikrųjų daug šeimų, kurios yra valstybės išlaikomos ir gauna socialinės išmokas. Irgi daug daugia vaikių šeimų, bet iš tikrųjų esminė problema yra darbo vietų stygius. Su meru sutinka ne visi. Dažniausiai minimi žodžiai – darbo stoka, socialinės išmokos ir investicijos. Peržvelkime Lietuvos statistikos departamento duomenis. Lyginant Lietuvos vidurkiu, tiesioginios užsienio investicijos tenkančios vienam gyventojui labai skurdžios. Atsilieka daugiau nei dvigubai. Vilniaus rajone jų net sumažėjo. Šiame kontekste įdomiai skamba Lenkų rinkimų akcijos lyderio komentaras, kad Vilniaus rajono karaliumi paskelbus Jėzų Kristų šiandien regiono ekonominė būklė geriausia Lietuvoje. Pas aktyviai ieškų investuotojų, susitinku su verslo atstovais, kalbuosiu su jais. Namų darbai atlikti, bet pati savivaldybė nepajėgs spręsti šios problemos. Laukiame paramos iš vyriausybės ir manome, kad ši parama gali ateiti vykdant tolygę, kryptingą ir tinkamą valstybės regioninę politiką. Visą gyvenimą Šalčininkų rajone pragyvenusi Lietuvos Lenkio Leonardas skeptiškai žiūri į savivaldybės darbą. Jau 20 metų dirba už minimalią algą, bet džiaugiasi, kad bent jau tokią gauna. Kas stengiasi, žino kitai.
į tada taip gyveno, į dabar gyveno, jeigu stengiasi žmogus. Reikia stengtis. Niekas tau nieko neatneša, nieko neduos, jeigu pats nepasistengsi. O regiono valdžia daro kažką, kad gerintų gyvenimą? Na, aš nepasakyčiau. Nepasakyčiau. Niekas čia nieko nedaro. Kaip tu nori, taip tu savo gyvenk. Niekas čia nepergyvena už tai. Nedarbas regione per 5 metus sumažėjo įspūdingai, kaip ir visoje Lietuvoje. Pasidarbuota gerai. Vilniaus rajone jis mažesnis nei Šalčininkuose. Rezultatai džiugina, bet nedarbas didesnis už bendrą Lietuvos vidurkį. Liberalų atstovė rinkimuose bandžiusi iškovoti mero postą pateikė savo viziją. Turi gerai žinoti savo privalumus. Pasienio zona, logistika, turi mokėti žinot, kokie darbuotojai gali būti. Mes tikrai buvom išanalizavę ir esam, kad mūsų rajone galima vystyti ir medienos, ir metalo apdirbimo pramonę ypatingai. Nu ir kas be ko pas mus, aišku, žemės ūkio sritis, aš manau, ne vien už pasėlius reikia gauti pinigus. Galima vystyti šitą sritį taip, be gyvulininkystę, aišku. Pabuvus regione 3 valandas iš kiekvieno teko išgirsti, kad problemų yra daug. Jų nuomonė 20 metų trunkanti partinė monopolija išaldė ekonominį ir socialinį gyvenimą. Kyla natūralus klausimas, kodėl renkama ta pati valdžia. Už ką balsuoti, man išeities nėra atkažę. Kaip jaučiasi tie, kurie vis balsuoja už Lenkų partiją, tačiau jokių pokyčių nemato? Kodėl jie balsuoja? Balsuoja todėl, kad juos verčia. Sako, koks skirtumas, už ką balsuoti. Balsuoja tik tam, kad balsuotų. Kad ir kaip nesinori lysti į politiką, bet atrodo, kad čia jį aršiausias prievaizdas. Meras minėjo, kad padarytas šuolis švietimo srityje. Bet mokyklų politikoje šuolis matyt padarytas į dugną. Tai lietuviškai mokyklai sunku išgyventi, nes suburti vaikus ir surinkti kiekvienais metais pirmą klasę yra sudėtinga, todėl kad mes galim pasiūlyti tik gerą ugdymą, gerą kokybę, puikius mokytojus, bet negalime nei politiškai paspausti, nei ekonomiškai komnos paremti šeimas, nei pagazdinti, kaip daroma yra. Ir be abejonės apie tai žino visi tėvai ir tai gali paliudyti kiekvienas mūsų krašte gyvenantis pilietis, kaip yra dirbama būrent vaikus į mokyklą. Tai čia su to susiduria ne tik mūsų mokykla, apskritai taip yra. Man sakyta, kad būtų geriau Lenkų mokykla dėl to, kad būtų man gal davęs socialinį būstą. Bet taip, kaip aš leidžiu į lietuvių mokyklą, tai man nu, tai yra biškai dabar, nu, kaip sunku, kaip nežinau. Socialinio būsto dar nėra, dar neturiu. 5 metai jau. O tie tėvai, kurie leidžia vaikus į lenkišką mokyklą, tai jie socialinį būstą greičiau gauna? Tai yra tokie, kurie gavo jau. Greičiau gavo. Aš jau stoviu ilgiau negu tie, kurie gavo, vėliau atsistoja. Ar jūs esat viena, kuriai tai buvo, ar yra ir daugiau tėvų, kuriems taip sakoma? Gal yra ir daugiau vaikų, tėvų tokių. Čia, kurie tėvai leidžia lietuvių mokyklą, tai čia pagrindinis toks daugiau taip yra. Su manimi jie nebendrauja, nes anukas ėjo lenkišką darželį, vėliau nusprendėme įvesti į lietuvišką mokyklą. Dabar vyrauja kalbos, kad tai lietuvis, jis ne mūsų, jis lietuvis. Kas jums taip sako? Tokia seniūnijos kalba, ji nepatenkinta, todėl nebendrauja su mūsų šeima. Kas jums taip pasakė? Kto vam gavarilai? Tas valdybėlis, seniūnija, kto? Seniūnija, taip sakė. Būtų mano vaikai Lenkų mokykla, tai būtų man greičiau gauti. Čia yra tiesiog būdas kontroliuoti žmonės, kad jie balsuotų už tave, kad tu galėtum juos atvežti į protesto akciją ir panašiai. Tai čia yra visiškai logiška, nes taip, jie taip valdo ir jie kitaip nemoka valdyti. Čia nėra ką komentuoti, tai grina nesąmonė. Toks mero atsakymas. Įspūdinga. Tenka manyti, kad merui nematant vykdomi beveik nelegalūs veiksmai. Bet pikantiškesni Lenkų partijos veiksmai atsiskleidžia su gyventojais prakalbus apie rinkimus. Jų net klausti nereikia. Pradėjus pokalbį su Galina apie gyvenimą, ji neiškentė ir iš karto drėbė. Šiais metais, kai vyko savivaldos rinkimai į Krakūnų kaimą, ten pati seniūnė gyvena. Atvažiavo seniūnė su savo darbuotoja, atvežė degtinę su užkandos, nuėjo į tą vietą, kur reikės balsuoti, davė žmonėms išgerti. O žinote, vyrai tai mėgsta. Visi nuėjo ir pabalsavo už Lenkų.
lenkų rinkimų akcija. Gražu. Vis dėlto čia gyvenimas teka netokia jau ir įprasta vaga. Primena chaosą ir gal netgi galima geresnį serialą nei Linčo Twin Peaks'as. Jeigu yra tokių šeimų jaunų, kad neturi gyvenimą, nu, būtų neturi. Nu, tai irgi sako, jeigu balsosi už lenkų akciją, tai va, gausi tada būtų, turėsi kur gyventi. Nu ir būna ten dar veža ten kokį kišį, ten ar kokių makaronų, ar ten alėjaus, ar dar ten kokių ten konservų, irgi būna ten duodų. Bet tikroji agitacijos fantastika pasireiškia net ne per alkoholį ar makaronus. Kalesninkų kaime atsiveria buvusių savivaldos rinkimų tikrasis grožis. Tie dažniau pasinaudoja mūsų įstatyminės bazės spragomis. Pavyzdžiui? Na, sakykim, nežinau, ar galima įvardinti tokio pobūdžio pavyzdį balsavimo biuletenio kaip reklaminio. Tai va čia turėtų ko gero aiškintis, nežinau, VRK ar kalbininkai, bet kai yra konkrečiai surašomos ir partijų eiliškumas, ir pirmumo balsai, ir kandidatai, tai nežinau, iš tikrųjų, sakau, čia turėtų ko gero teisininką aiškintis, ar tai yra, galima pavadinti tai reklaminio pobūdžio informacija. Renata kreipėsi į vyriausiąją rinkimų komisiją, tačiau atsakymas nekomentavo pateikto pavyzdžio. Į VRK kreipėmės patys. Atsakyta, kadangi nėra pažymėta, kad tai politinė reklama ir neįeina į reklaminį bukletą, tai tokių lapų dalymas yra galimai neteisėtas. Ir pabrėžia, kad reikia išsiaiškinti, kas juos dalyjo ir kokiais kiekiais. Jeigu tai vienintelis atvejis, įstatymui lyg ir nenusižengta. Bet pasirodo, kad tai ne vienetinis, o masinis reiškinys. Patvirtinimą duoda Galina, gyvenanti visai kitoje rajono pusėje. Jie atveža ir visus pavyzdžius. Viskas pažymėta, surašyta, už ką balsuoti. Jeigu už Palevičių, tai pažymėta varnelė už Palevičių. Apačioje langeliuose sunumeruota, ką reikia įrašyti. Ir taip kiekvienam. Mums nutiko toks įvykis. Mano vyro tėvas 13 metų gulėjo lovoje. Net galvos nepakeldavo. Niekada pas jį neatvažiuodavo nei socialinė darbuotoja, nei seniūnė. Kai tik rinkimai, visi atvažiuoja ir duoda tuos pavyzdžius. Pati mačiau ir tikrai žinau. Teisėtai agitavome ir teisėtai laimėjome. Reikia tikėtis, kad liudėjimai pagaliau bus išgirsti, o kol kas čia rinkimų istorija baigėsi ir prasideda kita lenkų tautinės mažumos. Statistinis Lietuvos lenkas vaizduojamas kaip didis Lenkijos patriotas, konfliktuojantis su lietuviais, pasisakantis už lenkiškų raidžių rašybą dokumentuose ir dvikalbėse lentelėse. Beje, neva jie visi palaiko Tomaševskį. Sudaryta iliuzija, kad lenkai yra diskriminuojami. Remiantis lenkų rinkimų akcijos retorika, likusi Lietuva linki tik blogo. Mykolas Šimitas klaido, nors palaiko partiją, jos nacionalistinėms idėjams nepritarė. Be reikalo buvo ta diskusija, kad aš važinėjau ten į Vokietiją ir ne tik į visą Europą, ar Daniją, ar Švediją, ar, nu tai ten nieks nekreipė to dėmesio. Pas mus man atrodo, kad čia tie lenteliai buvo, kad kada kažkur nelabai einasi tie reikalai valstybinių. Taip. Suranda kažkokią problemą, jį pradeda, taip sakant, sukti apie šitą, kad nu, tai dirbtina čia viskas. Bet ant jo namo kampo dvikalbė lentelė vis dėlto kabo. Esa todėl, kad šiuo atveju nėra didelio kalbinio skirtumo. Kasdienėme gyvenime tautinių pykčių nėra, nors kartais peilio ašmenis pasisuka priešinga kryptimi. Vadinasi, tokios įtampos tarp lietuvių ir lenkų tautybių nėra? Nėra. Ar jūs visgi esate Lenkė? Taip. Ar jūs jaučiate, kad su lenkų tautinė mažuma Lietuvoje yra elgiamasi kažkaip kitaip, kad yra prastai, kad yra blogai elgiamasi? Ne, nepasakysiu aš to, jokių būdų. Aš manau, kad Lenkai nemėgsta lietuvių. Galbūt vienintelis dalykas tai yra tokia įtampa ir toks ta vieša retorika ir tas toks nemalonus jausmas, kai tu esi viešoje erdvėje įvardyjimas kaip problema, kad tu netgi tampi kažkokia čia kažkokių kliuvinių jau viešaliuose santykiuose, tai va tas. Kasdieniam gyvenime tai viskas yra tvarkoje, aš manau, tai yra ten tų Lietuvos Lenkų ir didžioji dalis lietuvių, kurie puikiai sutaria ir supranta, kad čia yra politiniai dalykai. Stereotipinis Lietuvos Lenko paveikslas šiek tiek kinta. Gilinkimės toliau. Ar čia gyvenantiems žmonėms yra svarbios lenkiškos raidės? Ne.
Man tai to neaktualu. Man atrodo, kad jeigu gyvename Lietuvoje, tai reikia lietuviškomis raidėmis rašyti. Ar jiems yra svarbas dvikalbės lentelės ant namų? Tikrai ne, ir iki to viso triukšmo čia nebuvo nei vienos lentelės. Nežinau, kam jos iš vis reikalingos. Jeigu mes gyvename Lietuvoje, tai turi būti lietuviškai. Kodėl visur yra taip, kad kokia valstybė, tokia ir kalba? Tai man tai nesvarbu iš vis. Aš kaip lietuvė, tai man... Tie, kurie pasisakė už lenkiškas raides, į kamerą kalbėti nenorėjo, bet ir nebuvo agresyviai nusiteikę šio klausimu. Regione nuotaikos kitokios nei deklaruojama viešai. Net ir Šalčininkų meras teigia, kad konfliktas dirbtinis, bet strėles suka į Lietuvos pusę. Norėtų, kad neva Europos standartai būtų taikomi tautinių mažumų atžvilgių ir čia. Vietos lenkai nesutinka, kad jų kultūra šalyje yra naikinama. Ir jie visai kitokie nei manome. Netgi skaitant spaudą, kai kurie žurnalistai nenorom tą daro, nenorom vat, daro tą kiršinimą, atrodo, nu, vat, parodo taip ir taip, bet nenorom vat, pavaizduoja vat, tą lenką, kas man iš tikrųjų skaudu, kad nu, ne visi mes atvaizduojam Tomaševskio kaip vat, mūsų vado, nu, ne visi už jį balsuoja toli gražu, bet kažkodėl vat, būtent visa Lietuva asocijuoja mus kaip lenkų bendruomenę su vat, tuo lyderiu. Nesu kankinys, ne, aš manau, kad ne, aš ne, nesirgu kažkokia antilietuviška isterija ir aš manau, kad normaliai kalbantis ir bendraujant galima rasti kompromisą, jeigu tu turi kantrybės ir žinai, kaip tai padaryti. Tai gal perpieškime Lietuvos lenko portretą. Nuo žmogaus reikėtų nutolinti pagrindinės partijos lyderį, o iš rankų išimti standartinius atributus. Ir pakeiskime Lenkijos herbą į Lietuvos. Ir pasirodo į regioną tikroji kultūrinė grėsmė ateina ne iš lietuvių, o iš šalimais esančių kaimynų. Kai kurie tai vadina rusėjimu. Mes pavadinsime kremlėjimu. Yra plėtra Rusijos tokios ideologijos, rusiškosios putinistinės. Tai čia yra du dalykai. Pirmas, tai aišku, sovietmečio paveldas. Yra tikrai regionas buvo smarkiai sovietizuotas. Kažkoks buvo poslinkis nuo to nepriklausomybės pradžioje ir iki gal tokių 2000 metų, kai buvo šioks toks kultūrinis lenkų kultūros pakilimas. Tačiau visą tai nunyko, tai nepavyko nutvirtinti ir šlieto atėjo milžiniška Rusijos žiniasklaidos ir apskaitai visų kultūros tokios paprastos primityvios ekspansija ir tas tikrai jaučiasi. Šis kremlėjimas ateina ne per ką kitą, o per kalbą ir žiniasklaidą. Lietuvos televizija pietričių Lietuvoje nepopuliari, o dažnai ir nepasiekiama. Turbūt kaip tokia susikalbėjimo tarptautinė kalba yra populiari rusų kalba, nes jeigu lietuvis nemoka vietinės kalbos, tai be abejo jis gali rusiškai kalbėti, susikalbės su kiekvienu rusų kalba. Aš žiūriu rusiškus kanalus ir kartais žiūriu LRT, lietuviškas naujienas ir orą. Vyras žiūri Lietuvos kanalus, jis daugiau supranta. O kokius rusiškus kanalus jūs žiūrite? Rusija, Planeta ir Pirmą kanalą Maskva. Lietuvoje sakoma, kad per rusiškus kanalus skleidžiama propaganda. Jūs jie tikite? Aš netikiu. Tikrai netikiu ir to net neklausau. Kaip manote, ar tie žmonės, kurie žiūri rusiškus kanalus, ar jie yra veikiami Rusijos propagandos? Nu, žinokit, kai kurie taip. Taip. Taip sako, buvo ten taip ir taip sakė apie Lietuvą, ten apie valdžią, ten kažką negerai ten sakė ir kai kurie tiki. Todėl vienas stereotipas išlieka. Neigiamai atsiliepti apie Rusijos valdžią čia nerekomenduotina, o vietos jaunimui pavyzdinis lyderis yra Vladimiras Putinas. Daug žmonių žiūri būtent baltarusišką, kuri retransliuoja rusų televiziją, rusų žinias. Tai tikrai daug. Kas antras, tai tikrai. Kas antra šeima. Galbūt net daugiau. Ir čia kaltų jau nebereikia ieškoti savivaldybėje. Už pilietiškumo ugdymą, kalbų puoselėjimą ir lietuviškos televizijos prieinamumą atsakinga sostinėje sėdinti valdžia. Jei čia gyvenantys žmonės labai stiprių jausmų nejaučia. Nu, žinokit, taip, mūsų čia kampas tikrai yra pamirštas. Ar norėtumėt, kad daugiau kažką centrinė valdžia darytų? Taip. Būtinai, kad kreiptų daugiau čia dėmesio, gal dažniau atvažiuotų čia pažiūrėti, kaip čia žmonės gyvena, kaip čia kas, kaip mokyklas, kokios padėtis. Kritikos akmenys krenta ir į Lietuvos didžiųjų partijų daržą. Rajoną, kaip seną vežimą, paleido nuo kalno savo valia riedėti.
ir užstrikti sąstingyje. Per mažai skyrė dėmesio ir per mažai buvo įdėta pastangų. Galbūt, aišku, jeigu eina trys partijos, ten, tarkim, socialdemokratai, liberalai, konservatoriai ir bando kovoti dėl tų balsų, tai tas procentas jis yra mažas nacionaliniu mastu. Tačiau tai yra svarbu grinai iš tokio nacionalinio saugumo perspektyvos, kad būtų tos partijos ten, kad jos veiktų, kad ten būtų politinė konkurencija, kuri garantuotų tą tokį progresą visuomeniniame gyvenime. Vietiniai jokių gyvenimo pokyčių nejaučiantis, nors šis regionas iš dalies yra valstybės galvų išvykų ir diskusijų centras. Grafike matote prezidentės ir premjerų vizitus į šį kraštą. Iki praeitų metų šie rajonai vadovų buvo menkai lankomi. Gyventojai sako, kad gražu, kai atvažiuoja, pažiūri, pagarsina jų problemas, bet jokių pokyčių po apsilankimų nejaučia. Nebent moralinė paskata didesnė. Bet problemos pradėtos garsinti tik 2014 metais. Joms jau seniai įsišaknijus. Birželį Dieveniškėse prezidentė pabrėžė regiono verslo ir turizmo potencialą. Liepa premjeras Šalčininkuose pirštu rodė į mažėjančias investicijas. Dalia Grybauskaitė nurodė vyriausybei sukurti specialią regionų vystymo programą ir atnaujinti dėmesį tautiniams mažumoms. Po šių žodžių prezidentė ir vėl išvyko į Šalčininkus. Paskelbė, kad myli visus vienodai ir skubino pradėti investuoti į kraštą, kol to nepadarė kiti. Po savaitės premjeras viešumoje paskelbė apie savo potvarkį, kuriuo būrė specialistus kurti regionų vystymo programą. Po vizitų ir Vilniaus rajone, ir Šalčininkų savivaldybėje praeitais metais prezidentė iš tikrųjų gavo daug prašymų iš gyventojų, iš savivaldybės tarybos narių, atkreipti daugiau dėmesio į gausiai tautinių mažumų, tautinių bendrijų gyvenamus regionus ir ekonominė ir socialinė situacija juose. Prezidentūra pažymi, kad Vilnijai neskiria išskirtinio dėmesio. Panašių problemų yra daugelyje pasienio regionų. Bet reikia atkreipti dėmesį į tai, kad pusę Šalčininkų rajono užima miškai ir dirbama žemė. Tai kaimiškas regionas ir dėl to kyla didžiausios problemos. Prezidentės reikalavimą jau atliepia vyriausybės žingsniai. Integrali regioninė programa jau sukurta. Matyt, verta tikėtis pokyčių. Buvo suformuluoti užsakymai ministerijoms ir atkreiptas ministerijų dėmesys ir konkretus dalykai netgi surašyti, ką reiktų papildomai padaryti dėl šių savivaldybių. Paminėtini tokie dalykai kaip papildomų balų skirimas, skirstant sekančio laikotarpio, ateinančio laikotarpio Europos struktūrinės paramos pinigus. Prezidentės raginimas, imperatyvus raginimas vyriausybei nenuėjo veltui ir tų rajonų, regionų žmonės, jeigu pajus pagerėjimus, tai prezidentės indėlis tai taip pat yra nemažas. Deja, dar tebe vyksta finalizuojamas, jau galima sakyti, bet tebe vyksta toks biurokratinis pasirengimas investicijoms iš 14-20 metų programos. Tai ir priemonių investiciniai planai, ir projektų finansavimo sąlygo aprašai, visa tas jau yra baigiamojo stadijoje. Lietuvos prezidentė taip pat pritarė idėjai kurti Pietryčių Lietuvos plėtros fondą, kuris padėtų tautinių mažumų gyvenamam regionui ekonomiškai sustiprėti. Tačiau kol kas nėra aišku, iš kur šis gaus finansavimą. Vyriausybė nuo Liepos mėnesio taip pat sugražina tautinių mažumų departamentą, panaikintą krizės metais. Atrodo, kad pajėgos metamos ir pokyčių bus. Jie akivaizdžiai pasimatys, kaip minėjau, ne taip galbūt greitai, bet tikrai jie bus akivaizdžiai matomi. Telieka laukti, kol visi mechanizmai suveiks. Jeigu iš vis suveiks. Šalčininkų meras minėjo, kad laukia paramos iš vyriausybės, bet įrankiai jau sukurti. Valdžia su kastuvu neateis ir pati žemės nekas. Na, aš labai tikiuosi, kad savivaldybės tikrai parodys ir tą kompetenciją, ir tą norą, ir svarbiausia, ką turėtų parodyti, tai, na, rezultato siekį. Rezimuojam. Vilniuje vis dar lieka atviras klausimas. Ekonominės problemas vyriausybė jau pasišovė spręsti, bet tikroji stagnacija baigsis tuo met, kai regione atsiras politinė konkurencija ir viena partija nebediktuos gyvenimo taisyklių. Ir tai ne agitacija prieš Lenkų rinkimų akciją. Tai skatinimas Lietuvos didžiosioms partijoms nebenuleisti rankų. Nesvarbu, kad ir koks mažas procentas rinkėjų ten būtų. Skatiname ir VRK atkreipti dėmesį regione vyrauja
propaguojančią keistą rinkimų agitacijos praktiką. O žmonės čia visai kitokie neįmanome. Paprasti sprendžiantys kasdienes problemas ir nesigilinantys į valdančios partijos nacionalistinius užmojus. Dauguma save suvokia kaip lietuvius turinčius lenkišką šaknis, todėl yra pavargę nuo nereikalingų jų gyvenimo neatspindinčių diskusijų. Lietuva, susiimk.